Sveiki, aš esu Akvilė Ruginytė, klasikinė gitara, groju jau 5 metus. Esu dalyvavusi daugelyje festivalių kaip Fortissimo, muzika vaizduojamasis garsų pasaulis ir taip pat Baltijos gitarų festivalyje konkurse. Taip pat esu grojusi ne vieną kartą Grigiškių šviesos gimnazijos poezijos popietėse. Ir taip pat dalyvavau daugelyje šventinių koncertų, tai Vilniuje, Grigiškėse ir Lentvaryje. Per šios kelias mokymosi metus išmokau tikrai daug. Aišku, susipažinau su nauju instrumentu. Gitara buvo mano vartai į platų muzikos pasaulį. Aš manau, kad dabar jau sugebu sugroti ne tik paprasčiausias pop dainas, bet ir sunkesnius klasikinius kūrinius, kas, manau, tikrai yra didelis pasiekimas, bent jau man. Vis dėlto, matau, kad yra sričių, kuriuose aš galiu dar tobulėti. Tai šioje programoje aš norėčiau ne tik patobulinti savo muzikos atlikimo, bet kartu ir įrašymo, kūrimo bei įpavidalinimo srityse, kadangi tenais tikrai matau spragų. Taip pat norėčiau susipažinti su daugiau muzikos stilių, praplatinti savo muzikos žinias. Ir viskas. Ačiū, kad išklausėte.